on the road, you know? Why don't you come take a ride with me? Ir kai labas rytas, ne, labas diena, labas vakaras. Žiūrėjom Dragon Ball seriją ir kutis nenori žaisti su mumis šiandien. Serija buvo visai nebloga, ta prasme tikrai graži, taip gražiai žiūrėjo, man žiauriai patiko. Bet dabar nebekalbant apie jas, varysime į kaimą, varysime vėl mišką, vėl dirbsime, vėl viskas normaliai, nežinau kokia tema bus. Bet manyčiau, kažką išutliosime kaip ir kiekvieną mylą dieną, todėl draugai, pradėkime šį epizodą, būkime laimingi ir tliuojam savo dieną. She let me love you long time, yeah. She let me love you, baby, yeah. Oi, co, kaip neši. Ir va taip va mes esame kaime. Atvažiavome saugiai, viskas gerai. Mažinama būdavo, žaidžiam dabar jis įdurniuoja kaip visą laiką. Anerutį, durniuoja. Paėmė taip, atsigėrė vandens. Biškiuką ir taip su padeliu visą taip. Numetė čia jau tipo, o, ką mėtai tai? Jį geras, nu, man duodi? A, paėmiu, nu, paėmiu, va, žaidžiu, mėgu, įduok šitą duok, taip, opa, patenkintis ir nuėjo. Tai va, kaip ir sakiau, paėmė cigaretę biškį vandenį su padeliu, ir tai visą vandenį taip ant kylimą, taip, opa, ir išpylė, ir toksai, negerai, tipo negerai, tada nubėgo džinsus paėmė, išvalė viską, ja, duoda jis vis, duoda. Oi, tas arūtis, arūtis, suvėlė viską, tada aivarai patvarkyk biškį, smagu. Ką? Taigi? Pagausia. Ką padarysi? Ką dabar darysi? Ką dabar darau? Ką dabar? Pagausia. Taip ir būna, ne? Tell me you need me like that. Holding you closer, I wanna show you everything that I have. Opa, pabaigėm visus darbus, beveik 3 valandas, dar visai neblogai. Vienas dalykas, kas man patinka, kad mes dirbame, bet ta prasme dirbame ne taip ilgai ir nepervargsam labai stipriai. Taip, tikrai daug jėgų reikia atiduoti, bet viskas liks. Tai va, dabar sakau, reikia ateiti ant savo senos balos, ant kurios irgi anksčiau labai daug laiko praleisdavom ir žinoma dar nueiti prie ežero pasižiūrėti, kaip tenai užšalė ar ne. Čia irgi slidu. Afigenai. Gavau pasimt kokių petardų viską, bet žinokit, kažkaip jau nuovargis daro gal bišiuką savo. Tai va, patikrinam vieną. Wow. Bet visai smagu. Aš sakau, dabar kaime toks tobulas ledas, kad ko reikia tik pačiūžų ir visi. Tikrai būtų labai linksma, ta prasme galėtume daryti kažkokius dalykus ir panašiai. Bet žiema ilga, tai dar pasidarysime gal kažką tokio. Tradicinis ežero parodymas, ta prasme, kiekvienais metų laikais, aš taip žinia, ateinu visą laiką, taip filmuoju būtent taip pat visą laiką ir matosi skirtumus, galite pasižiūrėti epizodus ir pamatysit. Vasara čia yra žiauriai gražu, ta prasme, gražiausias dalykas, nes tikrai tobulą būna žiemą, nu tai taip, žiūrėkit, persmata ir va. Gerai. Pamiršau, kad be pirštinių, ojojoj. Ta prasme, norėjau pasimt akmenį. Ir mes didelį akmenį į vandenį. Bet po to, jei kažkas maudysis ir pamiršo šitą akmenį, šimt šoks galbūtė. Ir babam gali būti, dėl reikiam duot koją. Visas ledas iškyla, ir ne, va dabar ką tik atsirado visas ruožas. O čia va taip atrodo. Dabar šokščiau, tai visas ir saičių vidun. Čia kai iš panoramal aktyvyti, tasai velnės ženklas gavosi ir kas čia. Tai va, pradaugiau, tai patikrinsim. Tokia dydžia. Sakau, ta žvaigždė tokia. Oi, šia daros. Persikė mane demonai gal kokie. Tai va, patikrinam koks ledo storis, ta prasme taip, vaikštant neskyla, bet pradėjus daužyti, tai tikrai daug reikia darbo įdėti, kad sudaužyti. Dėl ledo salą, bet ten ežerų nelipki, ta prasme tikrai nelipki. Taip, ar mūsų bolos 10 tomų, viskas normaliai, bet čia 4-3 tomai, tai atsargiai vaikai, atsargiai. Give me the wheel while I feel. Why they honking at me? Chill, baby, chill. What's the motherfucking deal? Can't you see that I'm writing a song about writing my wrong? While
your boss out. Headed to New Orleans, baby, you know what I'm about. Sweet baby mama. Tai va, pavalgėm skaniai, pasižinėjom biškį ant ledą, a dabar važiuosime namo. Ram, beveik visą pečią žiūri išilgai. Afigenai, tikrai. Hey, what up in the drought? Hot dang diggity, boom, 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 pow. Now you can't find me while I'm driving. Driving, yeah. You can't find me on the road. Yeah, gon' catch me when I'm flying. No. Nušoko dušą, nusiprausiau, dabar kokia tokia švelnus, viskas normaliai, ta prasme, bet aš toks dabar atsijungęs, jūs neįsivaizduojat. Išsiekau visiškai dabar toksai, eit mėgoti viskas, bet negalime. Reikia sumontuoti šitą epizodą, nieko blogo žinoma, ties to nėra, tada dar reikia pasimokyti biškį programavimo egzaminų, ten palėti vienai grupiokai dar šiek tiek ir panašiai, vėl dar padarysime tai ir tik tada įdėsime mėgoti. Taip, draugai, šiandien viskas tikrai nieko nesugalvoju, nieko nekalbėsiu, nes jau pasiekiau tarybą šiandien. Mylis, susitiksime rytoj iki. Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Mėgutis, mėgutis traukia įvariuką belę kaip. Bet nieko, viskas bus gerai. Iki, draugai.